99 sporto klubas. Sveiki, gerbėmieji klausytojai, studijoje prie mikrofono aš Vytautas Garbenčius, sporto klubas mūsų radio eteryje. Na ir labai džiugu yra šiandien sporto klube kalbėti apie projektą, kuris kviečia visus jaunuosius alitiškius judėti, sportuoti, apie tai, jog sportinio aktyvumo ypatingai trūksta jaunai kartai. Mes nekartą esam kalbėję, taigi apie visą tai šiandien ir kalbėsime sporto klubo laidoje, nes nuo kovo mėnesio Alytuje net pusę metų bus vykdomas fizinio rengimo ir lengvosios atletikos projektas. Na, o apie šį projektą mes šiandien kalbėsime su studijos svečiais, tai fizinio rengimo treneriais Eimantu Sinkevičiumi ir Neimante Andreikevičiūtė. Labą dieną. Sveiki. Tai, gerbiamieji, dabar sakykit, šiaip patys esat jauni, tai kodėl jūs sugundė sportas? Ne dainavimas, ne, žinot, dabar talentai veržiasi į TV ekranus, o kodėl jūs pasukot sporto keliu, ar nuo vaikystės irgi buvot tie, kurie mielai eidavote į sporto būrelius? Taip, tai iš tikrųjų sportas yra labai svarbus tiek sveikatai, tiek galbūt ir grožiui, tai nuo pat mažens bent jau aš užsiimu fizinio aktyvumo, tai man tai yra svarbu iki dabar ir tai noriu perteikti vaikams, kurie galbūt to neturi, galbūt galimybių neturi, tai va šitas projektas ir labai yra tuom geras, kad jis yra nemokamas ir galima visus sujungti ir kurie galbūt ir negali kažkaip prisijungti. Kurie galbūt dar nerado to sportinio savyje aktyvumo grūdo. Eimantai, pats irgi nuo mažens sportuoji? Jo, tai nu, pradėjau sportuoti realiai dar darželį ir to išbandęs visokių sporto šakų. Aišku, buvau pagrindę vienoje užsilikęs, bet daug metų sportuoju, viskuo domiuosi, tai faktas, kad sportuoju ir va, noriu pritraukti kuo daugiau vaikų. Na ir šis projektas, kuris būtent startuos nuo kovo mėnesio, jis iš kur atkeliauja, kaip jis čia atsidūrė Alytuje ir kaip pasiekė jūs, na ir pasieks, aišku, Alytaus vaikus. Tai jo, šis projektas organizuoja šį projektą Vilniaus Folgas akademija kartu su Lietuvos lengvosios atletikos federacija. Visas finansavimas skirtas iš sporto rėmimo fondo ir toks projektas gimė, kad skatint Lietuvos vaikus įsitraukti į fizinį aktyvumą, kuo daugiau jų pritraukti. Tai čia buvo toks daroma atranka iš visos Lietuvos, suburti kuo daugiau trenerių ir atrinkti 10 iš skirtingų miestų, kad tose vietose, tuose miestuose būtų pritraukiami vaikai nemokamoms treniruotėms ir tam fizinio aktyvumui, kad galbūt ateityje jie gal atrastų savo kažkokią veiklą, to kažkokį pomėgį sportuoti toliau. Na, tiesiog, kad, ar, kaip suprantu, kad pamatytų, kas yra tas sportas, 10 miestų, kaip suprantu, ar ne, vienu metu vyks šis projektas. Paminėjote, jog tai, na, kaip aš sakiau, pusę metų truks, tai kiek žinau, ar ne, jis nebus taip, kad prasidės ir pusę metų truks, tai dviem etapais, ar ne, jeigu galima, ar kažkom skirsis tie du etapai, plačiau papasakoti ir kokios tos treniruotės laukia? Tai faktas, tai dabar prasidės pirmas etapas kovo gegužės mėnesį, jis truks, tada vasara bus tarpas, tai tie etapai, tokie pirmas etapas, toks kaip įžanginis, susipažinti, su kuo daugiau pajudėti ir toks bus tokios varžybos organizuojamos žaidynės ir tada jau vasara pailsės, nebus to projekto ir antras etapas nuo rugsėjo prasidės truks iki lapkričio. Irgi jau bus šiek tiek daugiau treniruočių ir orientuosimės irgi į tas žaidynės visokias ir tą skatinimą vaikų judėti aktyviau. Kokios tai sporto šakos bus labiau kultivuojamos, ar apskritai visas lengvosios atletikos sporto šakas apriepsit, jeigu gali taip trumpai galbūt irgi atskleisti?
Tai pagrinde nebus ten kažkokia specifinė lengvoja atletika, pagrinde tiesiog vaikų judėjimas per tam tikrus sportinius žaidimus, per kažkokios pratimų darimus, kad jie suprastų, kas yra ten pavyzdžiui bėgimas, kas yra šuoliai, metimai, visokiai ten ir kulviršiai bus. Nu, faktas, kad daug žaidimo, kad juos įtraukti į tą fizinį aktyvumą. Čia nėra pagrindas juos į lengvąją atletiką įtraukti, bet pagrindas, kad jie judėtų, lavintų kognityvinės funkcijas ir visas fizinės ypatybės. A, supratau, žodžiu, nėra tikslo, kad jis po to, na, tiesiog imtų jau tą vienintelį kelią iki olimpiados patekimo, bet tiesiog supažindinti su judėjimu, su fiziniu aktyvumu. Kovo 5 dieną, ar ne, startuoja? Ketvirtą, kovo pirmadienį. Ja. Taip, ketvirtą. Tai sakykit, ar reikia kažkur iš anksto užsiregistruoti, norint atkeliauti, ir kokio amžiaus vaikai gali? Ar yra kažkokia riba, kriterijai, kas gali dalyvauti? Tai užsiregistruoti galite elektroniniu paštu. Galit pasakyti tada? Jo, tai ntreniruotės@gmail.com. Mhm. Tai bus nuo 7 iki 14 metų vaikai ten galės dalyvauti. Aišku, galbūt ir mažesni ar šiek tiek vyresni, tai ten labai jau taip neturim tų rėmų, bet nuo 7 iki 14 jau taip. Tokį. O kuriuo metu vyks dienos metu užsiėmimai ir kur? Tai užsiėmimai vyks pirmadieniais ir trečiadieniais, tai viena grupė bus nuo 16.45 iki 6, o kita nuo 18 valandos iki 19.15 ir užsiėmimai vyks sporto ir rekreacijos centre lengvos atletikos manieže. Tai, na, valanda suvirš, ar netruks tas visas užsiėmimas? Jo, tai praktiškai sporto valanda, 15 minučių aptarimui, treniruotės plano pristatymui, tiesiog pabendravimui su vaikais, kaip jaučiasi, ar kažko neskauda kažko, tiesiog toks pabendravimas ir pristatymas. Jeigu bus taip, kad sugalvos ir tėveliai bežiūrėdami prisijungti, ar leisit? Nes aš įsivaizduoju, na, pažiūrėjau, 7 metų vaiką, vis tiek gal atlydės mama ar tėtis, ar gal ir abu, tai, na, aš įsivaizduoju, kad bežiūrinti vaiką, tai ir pačiam gali gimti tas noras. Tai jo, faktas, jeigu norės, tai darysime ir tėvelių grupę. Šiaip mes ir darom, kai geriau orai būna pavasarį, tai darom vaikų plus tėvų treniruotės lauke, tokį fizinį aktyvumą, lengvai prasijudam, mankštą pasidarom. Tai tikrai smagu ir tėvam ateiti su vaikais pajudėti, ir tie tėvai pajuda, ir vaikai pajuda, visa laiminga šeima, kaip sako. Kaip suprantu, pirmas tas etapas, kuris startuoja nuo kovo 4 dienos ir užsibaigs, na, kaip jūs sakėt, varžybom, ar ne, kažkokiom, na? Jo, žaidynės bus Vilniuje, jo. Ai, keliausit netisos ne į Vilnių? Jo. Tai čia bus iš visų tų 10 miestų, ar ne? Taip. O, tai geras, jau čia vadinasi bus galima, na, vis tiek, reikia pripažinti, kad ir kaip ten, sakytume, jog svarbiausia yra judėjimas, sveikata, bet tiek suaugęs, o vaikai visada į sportą žiūri kaip į galimybę pasirungti ir, na, vis tiek nori kažkur tai sudalyvauti ir laimėti. Tai čia ta ar ne galimybė irgi bus? Taip bus. Tai kada, ar jau žinote, kada vyks to žaidynės? Aha. Jo, tai pirmosios žaidynės vyks gegužės 19 dieną Vilniuje, kaip šį yra žinomo Vingio stadione, tai vyresnėje jau tikrai ten galės šiek tiek savo ir fizinės ypatybės pademonstruoti, o mažiai tiesiog ten pasidūkti, kaip sakom, pasižaisti su kitais miestais ir ten tikrai nieks nesivaržys, bet, nu, bus įdomu. Reikia dar, ko galbūt mes taip neužakcentavom, tai yra projektas ir į jį ateiti vaikai ir užsiimti sportinė veikla gali visiškai nemokamai. Taip. Tai va tą, aš kažkaip kalbam ir galvoju, net nepabrėžėm to, tai dar kartą mūsų klausytėm noriu pabrėžti, jog šis projektas jūsų vaikam nieko nekainuos, svarbiausia yra, dar kartą pakartokit, kokiu elektroniniu adresu galima užsiregistruoti. ntreniruotės@gmail.com. Ir du kartus per savaitę, ar ne, vyks šie užsiėmimai,
Na ir pirmas etapas baigsis gegužės mėnesį, o po to jau vasarą, kai visi palsės, vėl nuo rugsėjo startuosit. Tai rugsėjai toliau tiesiog gilinsit tas, tuos įgūdžius, ar kaip čia galima pavadinti, ar šiek tiek keisis veikla? Tai pagrinde, tai nieks per daug nesikeis, gilinsimės į toliau į tą fizinį aktyvumą, į kažkokias užduotis naujesnės ir panašiai. Faktas, kad judėsim kaip ir panašiai, tai per daug niekas nesikeis, tiesiog galbūt jeigu tie patys vaikai liks, tai žinosime jų tas galimybės nuo po pirmojo etapo ir žiūrėsime. Tikriausiai sunkysime treniruotis ir judėsim į priekį. Mes visada kalbėdami apie sportą, aišku, na, kaip ir minėjau, visada tas akcentas yra dedamas, kad kažkur tobulinti, gerinti savo sportinius gabumus ir po to jau siekti tam tikrų laimėjimų. Bet labai, kaip nepelnytai, sakyčiau, yra užmirštama tai, kad sportininkas visų pirmiausia, ką savyje išsiugdo, na, gal ne visi, bet 99% išsiugdo tą discipliną. Čia numažens tą discipliną, kada pagauna vaikas, kurią labai sunku yra ar neįvesti kartais mokykloje, klasėje, ar netgi galim pripažinti ir tėveliam namuose, nes vis tiek tėtis su mama žiūri į vaiką kaip į savo. O sporto būrelyje ta disciplina ar ne, yra pakankamai, na nežinau, jūs vis tiek dirbat su vaikais. Jo. Tai ar lengviau yra ta disciplina įvest ir tada jau tas vaikas, kada susiformuoja tas tiesiog įprotis, jis po to ir keliauja per visą gyvenimą, turėdamas tą savyje būtent išugdytą tokią tvarką. Tikrai taip, ir mes ir turim savų pavyzdžių savose treniruotėse, kur vykdom, tai irgi vaikai, jeigu matom, kad lanko kiekvieną užsiėmimą, tai jie iš tikrųjų ir lanko, ir lanko, ir gerus pasiekimus, iš tikrųjų gerus rezultatus pasiekia, tai jie patys tai matydami, jie galbūt irgi įgauna kažkokio noro patys eiti, daryti ir pasiekti gerų rezultatų. Tai va tas irgi svarbu suprasti pačiam vaikui, kad tai svarbu. Na ir aišku, tai po to irgi jau greičiausiai ir patys tėveliai pabrėžė, kad va vaikas pasikeitė, ar ne, na, pas jį atsirado ta tokia, na, kad va drausmė ir panašiai. Tai jo, tai žinoma, jeigu yra drausmė ir treniruotėse, jisai tą žino discipliną, kad čia tada ir tada turės sportuoti, automatiškai jisai kaip ir supranta, kad ir mokykloje tas pats ir viskas kaip ir kitur, tai mes irgi po treniruočių, kaip ir sakau, turim tuos pokalbius, tai kalbam, kad žiūrėkit, čia yra jūsų gyvenimas, jūs patys kuriaties, tėvai už jūs ten nepadarys, nepasimokys, nepasportuos, nepagerins jūsų sveikatos, jūs turit žinot, kad turi ten tada atsikelt, tada turit mokslus, tada ateinat pats sportuojat, pamokos, miegas, maistas ir jie tą discipliną įsigauna ir jie jūs pačius kažkaip veža, atrodo, kad kai jau jie supranta, kad o, va, čia yra labai gerai, juos užveža ir jie taip ir toliau dirba ir to tikslas siekia ir tikriausiai ir saugia tą darys. Ir paminėjote, jog du kartus per savaitę bus užsiėmimai, nuo 7 iki 14 metų kviečiat. Tai grupėm kažkokiam skirstysit vis tiek 7-mečiai su 14-mečiais nelabai, ar ne, bus su, kažkaip tai, sudėliosim? Jo, tai pradžiai žiūrėsim tą kaip pirmą treniruotę, kuri vyks pirmadienį jau, tai pažiūrėsim, kokie gabumai galbūt vaikų ir pagal amžių žiūrėsim, kaip suskirstyt būtų galima grupėmis. Tai pagal tai tikriausiai dėliosim. Ir, taip, ir mes taip kaip dirbam irgi kartu, kai yra du treneriai, pas mus ateina į grupę iš tikrųjų įvairaus amžiaus nuo 7 iki 16 metų ir mes, ta prasme, kartais ir bendrai kažką darom, bet kai du treneriai dirba, tai pasiskirstome po lygiai, ten mažesnis, pavyzdžiui, dirba su vienu treneriu, vyresnis su kitu, tada keičiasi, pratimus kitus daro, viską tą patį ir praktiškai sportuoja, vienis stipriau, kiti silpniau, ir, bet tas ir yra, pas mus irgi tas yra toks geras dalykas, kad mes neskirstam, kad tu čia mažas, tu didelis, mes stengiamės juos irgi, kad jie pabendrautų ir su skirtingo amžiaus vaikais, bendraamžiais, tokiais jaunuoliais, kad jie, pavyzdžiui, mažesni turėtų pavyzdį iš didesnių, kad jiem būtų paskata sportuoti, juos dasivyti, o pavyzdžiui, vyresniems, kad jie būtų tokie kaip autoritetai, rodytų gerą pavyzdį, ten jiems padėtų, mokytų ir panašiai. Tai va, čia tas va, mūsų bendruomenė
tas labai va, nu, yra gerbė. Kaip suprantu, ar ne, yra labai ir, na, kai kalba, sako, vis tiek yra labai gerai, kada jaunesnės turi tą pavyzdį ir mato tą siekį. Tai čia, vadinasi, jis gyvai, čia pat matydamas, irgi tą motivaciją atranda savy. Jo, tai mes va, ir pavyzdys toks buvo, darėm stovyklą ir vienam kambarį gyveno 14 metų vaikas ir 6 metų vaikas. Ir jie ten puikiai sutarė ir iki šiol sutarė, jie ten draugai geriausi. Ten tas vaikas gal šiek tiek ten bijojo ar miegot ar kažką, tas vyresnis nuramino, sako viskas gerai ir ten puikiai gyveno, puikiai sutarė. Tai, o čia toks pavyzdys, kad nėra svarbu, kiek metų svarbu tas bendruomeniškumas. Paminėjot, jog užsiėmimai vyks Alytaus sporto rekreacijos centre. Na, čia suprantama, kovas dar vis tiek oras neleidžia į laukai, bet po to balandžio mėnuo gegužė, tai greičiausiai persikels ar ne ir į lauką, nes na, visada yra smagu gamtoj judėti, ar taip bus? Taip. Paktas iš karto, čilo orai, einam į lauką. Na va. Tai, gerbėmieji, labai smagu, kaip ir minėjau, kad štai toks dalykas atkeliauja į Alytaus miestą nemokamai. Galima vesti savo mažuosius vaikus į sporto užsiėmimus ir, kaip bebūtų, žinokit, na, nuo mažens pasėjus tą sporto grūdą, aš tikiu, kad jis po to gyvenime gali labai gerai suvešėti. Ką gali žinoti, galbūt apsilankius jūsų štai šiuose treniruotėse, vienas kitas taip susirgs, gerąją prasme, sportu, jog keliaus, na, vieną gražią dieną ir į olimpinės žaidynės. Gali visko būti. Siekis vis tiek yra, na, kaip kiekvienas kareivis nori būti generolu, taip ir greičiausiai kiekvienas treneris vis tiek nori išugdyti ir pakloti tos pamatus iki olimpinio medalio. Paktas dar apie tai nelabai galvojam, bet svarbu, kad judėtų, bet negali žinot, gal ateityje ir kažkas bus. Tai dar pokalbio pabaigoje, noriu, kad primintumėte, kovo 4 dieną, pirmadienį, na, jeigu kartais neužsiregistruotų elektroniniu paštu, aišku, geriausia yra užsiregistruoti, tai dar kartą pakartokite elektroninio adresą elektroninio pašto. entreniruotės@gmail.com Ir visų laukiate kovo 4 dieną, pirmadienį sporto rekreacijos centre, kurią valandą? 18 valandą. Tai va, gerbėmieji, atkeliaukit, sportuokit, judėkit, nes visa tai suteiks ne tik tais fizinio peno, bet tikrai, kaip ir štai treneriai minėjo, po to ir vaikai būna, na, jau daug labiau motivuoti ir apskritai kiekvienas, kas yra sportavęs, žino, kad atsiranda tos ne tik tais fizinės motivacijos, bet ir tikrai toks postumis geriau viską daryti. Na, o aš šiandien studijoje noriu padėkoti viešėjusiam svečiam, tai fizinio rengimo treneriam Eimantui Sinkevičiui ir Neimantei Andreikevičiūtei. Ačiū jums. Ačiū jums. Pašnekovus kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.